Na, dabar norėčiau pakviesti Mažeikių rajono savivaldybės mero patarėją Virgilijų Radvilą. Pasitikime plojimais. Na, prieš tai filmukas. Mažeikiai neatrastų galimybių kraštas, ištroškęs naujovių ir atviras keliems įmanomas. Šlovingiausius laikus Mažeikiai sieja ne su senaisiais amžiais, o su šių dienų pramonės plėtra. Ilgus šimtmečius Mažeikiai te buvo mažas kaimelis, kuriam išaugti ir virsti aštuntu pagal dydį Lietuvos miestu padėjo greta nutiestas geležinkelis. Dabar traukinių kelias, tarsi Mažeikių stuburas, eina gyvybingai pulsuojančio miesto viduriu. Pradžia tokia rimta tik tas ir būtų, kada buvo tiesimas geležinkelis. Lipojo Ronai ir Mažeikių kaime buvo pastatyti geležinkelio stotis. Mažeikių aukso amžiumi drąsiai galima laikyti naftos perdirbimo įmonės įsikūrimą ir suklestėjimą. Jos dėka per porą dešimtmečių Mažeikiai išaugo keleriopai ir tapo didžiausiu pramoniniu Žemaitijos miestu. Toks ir liko. Orlen Lietuva didžiausia ne tik Lietuvos, bet ir Baltijos šalių įmonė, kurios sėkmė neatsieja mano viso regiono gerovės. Mažeikiai pramonės kraštas, patrauklus maisto, metalo, medžio apdirbimo mašinų gamybos verslui kurtis ir augti. Visada, kada tenka man kalbėti apie Mažeikius, pabrėžiu jo, sakykime, tą kilmės sertifikatą. Labai daug inžinierių, labai daug techninės inteligencijos ir potencialas, aš turiu menį šiandieninės kartos, jaunesnės kartos, yra tikrai aukštas, tai tas nutekė optimistiškai. Mažeikiuose tebe yra labai stipri ta verslo žmonių dvasia ir iš esmės mes turim visą eilę gerų įmonių, kurios tikrai turi gerą potencialą. Šiauriniame Lietuvos pakraštyje esantys Mažeikiai nėra linksniuojami populiariausiose turistiniuose maršrutuose. Tačiau čia dirbantys žmonės brėžia ryškų pėdsaką verslo žemėlapyje. Kadangi gyveni tam krašte, tu džiaugies to krašto ir stengias ir garsini tą kraštą ir tą kraštą. Miestas yra bendruomeniškas, žmonės tikrai puikūs ir Lenkai, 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 Pas tai ir provincija buvo vieną nuomonę, bet manau, kad man pavyko įrodyti, kad čia yra tikrai gerų žmonių, darbinių, stiprių. Ir turėdama šiandien tikrai puikia komanda, mes turim puikius rezultatus ir dar didesnį potencialą ateityje. Gebėjimą žvelgti toliau horizonto, nuolatinė naujovių paieška, sėkmingo verslo receptas. Žinių siekis ir kūrybiškumo daigai kalasi mokyklos suole. Mažeikių rajone bemaž 30 bendrojo ugdymo įstaigų, tarp jų ir du daugiafunkciniai centrai, kuriuose veiklos randa ne tik lopšelinukai, bet ir senjorai. Tokio kūrybingo jaunimo, tokio norinčio, tokio siekiančio, ambicingo reiktų paieškoti.
toks noras tikriausiai, kad žmonėms būtų gyventi geriau, įdomu, ir jie norėtų pasirinkti pirmininką jaunus kartus, buvo mūsų mokiniai, tai tikriausiai tas vedė į priekį. Mylintiems meną, šokį, muziką, Mažeikiuose atviros dailės, choreografijos, muzikos ir meno mokyklos. Iš viso net 7 neformaliojo ugdymo įstaigos. Pats gražiausias dalykas mokytojo, jeigu jis sugeba išugdyti vaikuose norą, pamatyti grožį, jį kurti ir skleisti. Turėtų būti ta karta, kuri miestą padarys daug patrauklesnį ir kad miestas taptų ne tik mūsų tėvų miestu, bet ir jaunimo miestas. Mažeikiai – kraštas, kuriame puoselėjami skleidžiasi išskirtiniai talentai, vis ryškiau spindintys meno pasaulio žvaigždyne. Viskas prasideda, bet jau aš ir esu tą pasirinkęs tikslą, kad būsiu muzikantą. Tai jau daugiau ir nieko negalvoju, tik apie muzikantą kelią. Kultūrinis gyvenimas yra pakankamai įdomus ir intensyvus. Užėjo toks noras grįžti čia ir pasidalyti savo patyrimus, savo kažkokiam emocijom, ką aš tikrai. Jaučiu, kad tai yra prasme. Na, matytas ryšys su miestu toks, aš jį myliu. Atkurtas Renavo dvaras ir jį juosintis parkas vienas įdomiausių ir geriausiai išlikusių dvaro ansamblių Žemaitijoje. Dvaro miško parke ošia storiausia Lietuvoje eglė ir 6-kamienė liepa. O rūmose veikia interjero ekspozicija, supažindinanti su Lietuvos dvarų kultūra. Mažeikiai vis dažniau tituluojami kalvystės sostinė, o mieste rengiamos kalvystės šventės juokais vadinamos kalvių atlaidais, kurie kas kart sutraukia arti 100 šį seną amatą puoselėjančių meistrų. Įspūdingomis iš 1000 gėlių žiedų sukurtomis margaspalvėmis kultūromis kasmet į rekordų knygą taikosi Sedos jurginų šventės dalyviai. Romantika alsuoja Lietuvos civilinės aviacijos pradininko Julijono Kumpikevičiaus vardo aerodromas. Tradicinė aviacijos šventėje dangų raižantys modernus lėktuvai, vapą gniaužantys oro akrobatų pasirodymai,
demonstruoja, kiek toli išsiveržė aviacija nuo didžiulės svajonės puoselėjusių lakūnų Kumbrikevičiaus bei Dariaus ir Girėno lakūnų. Įvairių sporto klubų, o jų auklėtiniai skina pergalės toli už Lietuvos ribų. Planuojama, kad po metų kitų sportininkai galės treniruotis naujame daugelių šakų pritaikytame sporto ir pramogų centre, iškilsinčiame greta Juodpelkio parko laisvalaikio ir poilsio zonos. Pagrindiniai siekiai, kad Mažeikiuose gyventų laimingi, ir taip jau yra darbštus, ir dar būtų darbštesni žmonės, savo krašto patriotai, mylėtų Mažeikius, mylėtų Žemaitiją, ir atvažiuotų ir ne tik žemaičiai, ir dzūkai, ir aukštaičiai, ir suvalkiečiai, visi mylėtų Mažeikius. Labą dieną. Dėkuoju organizatoriams už šitą galimybę pristatyti Mažeikius ir nuoširdžiai džiaugiuosi. Filme buvo įvairiapusiškai pristatytas miestas, bet dar mano prezentacijoje keletą skaičių, kurie iš tikrųjų padėtų suprasti, kas mes tokie esam, kur mes esam, nes jei Vilniui paklausimas, kas žmogus apie Mažeikius, tai dažniausiai identifikuojasi, kad čia yra Orlen. Taip, Orlen didžiuojamės, bet iš tikrųjų tai yra geras miestas, jaunas miestas, energingas miestas, kuriame dar neįdera pramonė su gamtos ir istorijos perlais. Keletas faktų, Mažeikiai jau buvo minėta, didžiausias yra Žemaitijos miestas po Klaipėdos, šiuo metu gyvena apie 51,5 tūkstančių žmonių, iš jų beveik 33 tūkstančiai mieste. Iš tikrųjų yra geros ekonominės sąlygos jauniems žmonėms gyventi ir dėl atlyginimų, ir dėl įvairių kitų paslaugų, dėl to matyti neatsitiktinai Lietuvos Laisvosios rinkos instituto duomenimis. Savivaldybė su Druskininkų savivaldybė dalinasi trečiąją, ketvirtąją vietą. Džiaugiuosi tuo. Noriu pristatyti tokią skaidrę, atsiprašau, kad čia galbūt nelabai matosi Lietuva Latvija kartu paėmus. Neatsitiktinai Mažeikiai yra pramonės miestas, dėl to čia yra gera vieta, kadangi netoli tarp dviejų didžiausių jūrų uostų Baltijos šalyse ar Rygos oro uosto. Jeigu mes esam toliau nutolę nuo Vilniaus, tai nėra didelė bėda, mes esam netoli Rygos ir viskas yra tvarkoje. Ir dėl šitos skaidrės dar pasakysiu, kad iš tikrųjų šiuo metu rimtai planuojama ir įdirbis padarytas dėl pramonės parko kūrimo ir manau, kad pramonės projektai, stambus pramonės projektai galės atkeliauti Mažeikius ir ateityje. Keletą faktų apie verslą, iš tikrųjų čia buvo ir filme minėta, išskirtinis dėmesys verslui, nes tai yra variklis, tai yra darbo vietos ir skaičiai skaidriai. Tiesiog porą sakinių dar dėl pramonės. Jeigu Orlen Lietuva šiuo metu įdarbina apie 1400 darbuotojų, tai virš 3000, gerokai virš 3000 darbuotojų dirba tiesiogiai pakankamai stambiose pramonės įmonėse, metalo sektoriui, medienos apdirbime, maisto sektoriui, baldų sektoriai, tie tikrai yra mūsų pasididžiavimas.
Ir mes nesam turistinis miestas, bet tai yra specializacija ir tai mūsų variklis. Negalėjau neparodyti skaičių apie mūsų savivaldybės pagrindinį partnerį ir didžiausią Baltijos šalyse gamybinę įmonę Orlen Lietuva, kurios vien teritorija 1000 hektarų. Šalia pramonės iš tikrųjų gausybė yra gamtos, architektūros ir kitų svarbių objektų. Tiesiog naudodamės progą negaliu nepaminėti to. Ir jau buvo minėtas mūsų netrastas turistų perlas, man atrodo, jis pritrauks turistus labiau į Žemaitiją, pakeliui iš Lietuvos į Latviją ir atvirkščiai. Renavo dvaras pilnai atremontuotas, jo savininkas Mažeikių savivaldybė, veikia muziejus. Yra šalia tų kiti privatūs dvarai, Pavirvytės dvaras, Dautartų dvaras, pilnai rekonstruoti, veikiantis Plinkšių dvaras laukia savo eilės. Ir trumpai apie pristatomus objektus. Iš tikrųjų buvo detali medžiaga ir, man atrodo, būsimi partneriai ir studentai susipažino su mūsų siūlomais keturiais objektais. Tai atleiskit šitose skaidrėse tik labai tokia pirminė informacija. Pradėsiu nuo Vykšnių malūno, kuris randasi Vykšnių miestelėje. Tai tikslas Vykšnių malūno ir jo prieigų sutvarkymas. Objektas tikrai įdomus, inžinerinis, architektūrinis paminklas. Šiuo metu veikia ten jėgainė, bet iš tikrųjų yra šalia įspūdingai graži gamta, šalia Ventos. Tai mūsų tikslas, kad objektą atnaujinus jis būtų patrauklė vieta tiek vietos gyventojams, tiek turistams. Sekantis objektas savivaldybės pastato rekonstravimas ir aplinkinių teritorijų sutvarkymas. Tikslas pristatyti šitą objektą jums buvo dėl to, kad šiuo metu savivaldybės administracijos darbuotojai dirba skirtingose miesto pastatuose, skirtingose vietose, todėl sumažėjus mokinių šalia esančioje Jėvaro pagrindinėje mokykloje būtų pasiūlymas sujungti tos du pastatus ir pasiūlyti idėjas, kaip sutvarkyti aplinkui esančias erdvės. Trečias objektas – Krakių kaimo mokyklos rekonstravimas ir paskirties keitimas. Noriu pasakyti, kai šita mokykla iš tikrųjų yra unikali, buvo statyta pagal individualų projektą tarybinių metų pabaigoje. Specifinės erdvės su oranžerijom ir panašiai, randasi pastatas labai gražioj vietoj, pušinė šalia Ventos upės, 5 km nuo Mažeikių. Objektą rekonstravus, pakeičiant paskirtį, racionaliai išnaudojus esamas erdvės, galėtų įgauti naują kvėpavimą ir šitas objektas, ir aplinkinė teritorija. Negalėjo neįdėti ir šito skaidrės, nors jau sakiau, pramonės parko įkūrimo klausimų yra dirbama, bet gal bus naujų idėjų, papildomų idėjų, kadangi tik tai šiuo metu yra baigiamas keisti rajono bendrasis planas, tai dar viskas būtų laiku. Norėtumėm pakviesti iniciatyvius partnerius, turbūt studentus, teikti savo pasiūlymus, projektus ir šitam objektui. Tai baigdama savo prezentaciją, dar vieną gražų vaizdą iš Mažeikių, kad negalvotumėt, kad mes esam tik tai pramonė ir tik tai nafta. Ir dėkoju
už dėmesį. Ačiū labai.